Tai sveiki, seniai matyti, kaip gyvenat. Gerai gyvenat, tikrai labai gerai. Nebuvo jau dvi savaitės įkelęs jokių vidosų, tai dabar bus naujas ir čia bus paskutinė dalis iš tų keistų svetainių. A ne? Nes jau per protą varu man, tai žodžiu, nieko nelaukiam ir ok, startinam. Šyš. Aš čia perdėjau. Supratau, kūrime. What the fuck? Kodėl? Iš viso kodėl? Paaiškinkit jūs mano, aš biškį nesuprantu. Šeiš. Kai kas čia? Kas čia per žmogeliukas? Tikra kaip kundra! Man pelytės į kurią? Oi ne, pelytės negausiu to pargti. Jau nebesišypsu pat. Ir kitas. Yes. Yes. Dieve. Yes. Yes. Čia toks tinklalapis yra? Yes. Nebeturiu ką pasakyti, žmonės. Kūrime užkinėsiu jau. Dabar palaukit. O, jau čia kažkas rimčiau. Jau čia rimčiau. Ei. Dabar reik man kažkokį žodį parašyti. O, palauk. Kikų. Aš kažką čia parašiau švaibės ir čia automatiškai bet ką daro. Ką? Sorry klaviatūra, bet tau teks pakeni... Sorry labai klaviatūra, žinau, kad skauda, bet tai ką dabar padarysi toks gyvenim. Man atrodo, aš jau nekankinsiu savo klaviatūros, paliksiu ją ramybėje ir einam prie kitos. Šyš! Šios svetainės aš nekelsiu čia, tai čia nieko nebuvo žodžiu. Nulling the void, kas čia yra? Kokia kvadra, tokia krenta žemės, kas čia per figūros? What the fuck? Kūrime tai. Kas čia per nesąmonį, cheese? Kodėl? Welcome to the Zen Zone. Let's get started. Swirl, switch, break. Vidurinį rankus, kai visą laiką. Select your time. Ką, man savo laiką pasirinkti? Pasirinksiu vieną minutę. Gerai. Ką man dabar daryti? Jūs susijungti reikia čia. Oi. Užtruks ilgokai, ką galiu pasakyti. Nu, aš nesimalsiu, aš nenaudosiu čia laiko, aš dabar užsiėmęs visu. Ką užsiėmęs, kur aš čia website'e sėdžiu ir nieko daugiau neveikia, aišku, nu. Fine input, but please hold still. No. Excuse me! Kas ten buvo? Na, ten aš, ten, kad tikriausiai nei mane rodinį supranta. Bulvė ar pomidoras? Kas čia per klausimas, čia? Žodžiu rinkusi, bet kurį mane įdomu. Wow. Aš būčiau nustebintas kiek atsakymų blogai. Ką? Bet aš tik... No fucking shit, kad čia bulvė. What the fuck? Play again, spaudžiu, iškinėsiu, žinokit. Spaudžiu, tomato. No. Tai dar kartą tomato. No. Tada eikit vont su tai savo bulvim ir pomadais, aš nežinau nie. Su tainiais pavadinimas, aš ne ninzė, žinot. Ok. Blau. I'm a ninja. Ne. Iš viso, ką, čia juodas fucking ekranas. Ir vidury fucking viso vaizdo yra tekstas juodas. Ir reik iški. Nu, žodžiu. Suprasit, nesuprasit, čia neturima rūpyt. Gerai. Jie žmonių, patinka tai. Būk pirmas iš savo draugų. Bet tai čia skaičiai šitam. Negali tipo draugų būti. Koks man skirtumas. Ką, pavyzdžiui, žmonėm daryt, kurie draugų neturi, va, pavyzdžiui, kai... Žodžiu. Gerai, jau kau čia. Čia ramiai. Jo, tik kitas website'as, aš nežinau nieko. Troublusion.
Čia haliucinacija man įvyks. Pūskit jūs namo, blemba, jokios iš haliucinacijos man čia nevyks, eikit su... Nežinau, aš... Žiūrėjau, okei. Šį... Žodžiu. Vėl su tais nagais, nu ką? Nu hebryt, lokuojam nagus. Oi varom. Gal lietų žinot. O iš lietų labai gerai, gerai. Ne, nenurausim jie kažkokiai moteriai nagų. Čia ai, ne, nieko. Biški ne tą sakinį suprantat, biški ne tą sakinį pasakiau, tai čia truputuką praslydau, žinot. Dažom tuos nagus, blemba, greičiau nusidažykit. Pelinės kontrolės. Lėk. Blemba, pelinė, veik. Tik šiek. Truputuką problemų tokių buvo, truputį turėjau problemyčių. Truputuką. Padažiau magus. Nu, kas toliau? Nu, bet čia turi. Nu, viskas. Nu, tai ką? Kas kitas? Kitas? Kas čia? Wow, kas čia per 3D vaizduoja? Oho. Biški prienama Windows 7. Kas čia yra? Čia aš savo pelės nekankinu, tai aš nieko jai tiesiog nedarysiu gerą pelytį. Kentinu manęs kiekvieną dieną. Aš turiu kibirą. Ne, esi pavogdinu kibirą. Žinau, kur žiaučiu dėl kibiro, bet gal kitą kartą, žinai, nerodyk savo kibirų kitiem. Na, kaip nuskambėjau, bet jo. Žodžiu, ačiū, kad žiūrėjot ir susimatysim iki kito video žodžio. Ačiū, kad žiūrėjot.